Sveiki, čia Begėdis, nice to meet you, su kaire pasisveikinau. Šiandien apžiūrėsime jūsų mimus, jeigu nebus daug gerų mimų, dar greitai prišoksim ir prie fanarto. Tad nežinau, šitas video toks bus kaip mano Discordo apžvalga. Discordą galite rasti aprašymę, kaip ir visada. Yra tik du tipai žmonių, namų darbai. Kodėl jūs visą laiką žiūrit mane per pamokas? Ir baikit sakyt, kad aš jūs ištempiu iš pamokų. Žinot, kaip buvo, man YouTube'as rodo, kad didžioji jūsų dalis yra aktyviausi YouTube'e pirmą valandą. Tai aš ir keliu video pirmą valandą, reiškia jūs jau buvote YouTube'e pirmą valandą prieš man atsirandant ir bėgdavote iš pamokų prieš man atsirandant, taip kad neverskit čia kaltais nuo manęs, nerašykit savo komentarų. Pamoka prasidėjo, Begėdis įkėlė video, leave the meeting. Nusimti kaukę per koroną, nusimti kaukę kol netėjo korona. No, tepi buvo. Happy llama, sad llama, possessed llama, sleeping llama, annoying ass motherfucking llama, angry llama, dancing llama, flying llama, surprise motherfucker. Pasakyti žmonėm, kad jūs tų mepus ir jų nežaisti. Pasakyti žmonėm, kad jūs tų mepus ir juos pažaisti. Man mepai buvo praeity, bet galbūt bus ir ateity, I don't know. Kai sužinai, kad Lukas daro streamą, bet reikia atmiegot. Kai pamiršti, kaip vadinasi strongholdas. Fortressas. Kitų Enebos kodai. Mr. Begėdžio Enebos kodas, wow. O ar girdėjai apie Enebą? Girdėjai. Enebo bendradarbiaudamas su Trustly startuoja su dar vienu dėmesio vertu žaidimų išpardavimu. Enebo surinko daugiau nei 20 fenomenalių žaidimo pasiūlymų. Įskaitant naujus ir jau žaidimų entuziastų pamiltus kūrinius. Trustly yra saugus ir patogus mokėjimo būdas, leidžiantis Enebo bendruomenei sumokėti už savo žaidimus lengviau. Didžiulės nuolaidos tai tik vienas iš daugybės privalumų. Trustly suteikia galimybę greitai apsipirkti neatsisiunčiant jokių papildomų programėlių. Su Trustly apmokėjimai yra kur kas lengvesni, nei naudojantis kitomis alternatyvomis. Nes jums nereikia jokių kortelių ar slaptažodžių, nors mokate jau turimais pinigais. O dabar gero žiūrėjimo. Kaip Begėdis mato vištą. Gal reiktų kada nors Five Nights at Freddy paloš? Pačioj pradžioj YouTube'inimo žaisdavau šitą game'ą su draugais. Kai tavo mimos patenka į video, bet jie gauna liukso. Imk liukso. Nu toks neblogas mimas. Išspaudė iš šypsniuką, imk liuksą. Hardcore Minecraft serverio nuotykiai, Begėdis, serverio mirtis. Begėdis, fuck off, I want to play Minecraft. Įtariu, kad serveris dar bus nestabilus kokį mėnesį ar pusantro. Tengiamės rasti visus bugus, visas klaidas, juos ištaisyti, tada persikelsime ant galingesnio hostingo, kad talpintume dar daugiau žmonių. Žodžiu, su laiku turėtų viskas įsispręsti, nesam profai. Bet jų žaisdami serveryje padedate mums surasti tas visas klaidas. Matome, kas kelia per daug lago ir taip toliau, tai ačiū visiems, kas žaidžia. Tikiuosi išlauksite normalaus serverio, nes jis vis tiek anksčiau ar vėliau bus. Aš pasakoju mamai, kokia įdomi buvo pamoka, nors vietoj to, kad sėdėčiau pamokoj, žiūrėjau. Nu kas man negerai su tais reugalais, kodėl kai filmuoju visą laiką reugiju? Mano mama, kai gavo iš Ohlido žinutę, kad manęs nebuvo pamokoj. Kai Mr. Begėdis sako, panaudokit Enebis kodą, nice rašyba. Mechanik. Nesvaikit, džiauri gerai čia viskas gavus. Kai neturiu pinigų naujom ausinėm. O kam pirkt naujas, jeigu jos geros, tik sulūžė. Mokslas. Geriau neimti jokio gyvūno į kelionę. Mother problems require mother solutions. Kas sukūrė lipnę juostą yra protingiausias žmogus gyvenime. 5 milijonai IQ. Žmonės 2021, Mr. Begėdis 2017-2019. That's right, motherfuckers. Aš nešiau kaukę, kai ji dar net nebuvo madinga. Dabar čia visi kopina mane. Aš kai tūkstantinį kartą randu deimantinius šarvus arkliui. Mr. Begėdis karenda auksinius šarvus. Dabar mūsų arklys bus mandras. Arklys ir auksas du neatsiejami dalykai. Nu ir dar vienas dalykas neatsiejamas nuo šitų dviejų. Kai Mr. Begėdis įkelia suvalkietišką hardcore ir nužudo Žydrių. Žydrius jau gyvas. Tai yra, jis ten nebuvo miręs. Ne. Tai tiek. Balioninis micius. Kaip norėtavo apkeliauti pasaulį? Ne. Grius mano YouTube'ės karjera, jei nepasirodysi kiekvieno video pradžioje. Tai taip, kad ne. Apie ką jūs čia kalbat? Aš miciaus neverčiu filmuotis, jisai pats ateina dažniausiai. Kai nori žiūrėti Luko naują video, kurį jis įkelia per pamoką, bet supranti, kad kontrolinis. Nieko blogo nesitiks, jeigu jūs pažeisit video po pamokų arba po kontrolinių. Jis niekur juk nedings. Nebent jums po to draugai spoilina, ką žinau. Begėdis nužudė Žydrių. Tai yra, ne, nieks nieko nenužudė. Čia ne mim, bet raus. Kompiuterį šviečia. Kokią spalvą geriau pasirinkti ar daryti vaivorykštę, Lukai, pasakyk. Oi, čia fleksinam, pas mane apie lytis lazerį šviečia. Kai muzikos mokytoja per pamoką paprašo padainuoti. Lion Jungle, Lion Jungle.
Jokinga tai, kad padarė mane kaip plokštelė. Labai patiko, labai geras mimas. Spaudžiu laiką, tai yra liuksa, liuksa. Mr. Begėdis kaip pavalgo nuo 18 čezį rinkinį. Kai Begėdis pamato višuką, višuką. Kai Begėdis eina į džiunglės naujo papūgino, bet pasiklysta. Oh shit, įvygo ogė, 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 ogė. Gal reiktų padaryti kada streamą, kuriame pereinu visą San Andresą? Parašykite, jeigu domintų toksai. Aš tai visai norėčiau, nežinau. Random video, hardcore. Pabaikim šitą šūdą. COVID-19 naujienos, neįdomu. NASA patvirtino, kad egzistuoja nežemiškos būtybės, neįdomu. Lukas įkėlė naują video. That's my shit. Apsidžiaugiai, kad Lukas įkėlė hardcore video, bet pamatai, kad tai random video. Kas blogai? Būtent. Kas blogai? Lava plus vištukas lygu gerai. How normal Minecraft player sees Minecraft chicken? How Lukas sees Minecraft chicken? Vištom sakom ne. Drebančiom kamerom irgi. Už mimus nieko nedovanot. Pagirti mimą, padovanoti merčą. Už mimus duoti liuksus. Imk liuksą. Merčas? Velniop. Mes norim liuksų. Difficulty chicken. Tamsiausi daiktai pasaulyje. Jo. Mr. Begėdis be like gir... No, no, no. I die, don't cry. Just look up to the sky and say... Būk mano arkliuko. Ša la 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 la. Būk, sakau. Tokį visai neblogą panašų pasidalinau savo Instagramo story, nežinau ar matyt ar nematyt. Tai tas vidosas turbūt buvo vienintelis iš visų fanpage'ų sukurtų vidosų, kuris buvo bent kiek šmaikštus. Kai šiandien penktadienis ir žinai, kad bus video ar turėsi ką veikti po pamokų, bet Begėdis pasako, kad video rytoj. Kartais gyvenime atsiranda vištukas ir pridaro nesklandumų, taip jau būna, nepykit. Kaip Begėdis pasako, kad jo hardcore serijos netruks amžinai. Greičiausiai jos truks iki tol, kol išeis naujas Minecraftas. Kai išeis naujas Minecraftas, planuoju daryt draugų serverį, kuriame žais visi mano draugai ir tenai tiesiog žaisi Minecraftą suvalkietiškai. Įkelti savo fanart į MrBegėdžio Discordą. MrBegėdis įkelia video apie fanart. Tavo fanartas patenka į video, gauni liuksą. Pažiūrėkit. Pieniai su Begėdžiu patiria nuostabius nuotykius, o tarp Ramūna. MrBegėdis žydrius vištukai. Fuck vištukai. Amazing. Mimai kaip ir baigėsi, ačiū visiems, kas įmetėte, o dabar šokame prie fanarto, gal ten kažką gero rasime. Bitės portretas, what the fuck, pieštas, biški efektų pagalbos yra. Ką žinau, visai nice, patinka man idėja iš to fanarto. Gauni liuksą, žinot ką, Sapenas sukūrė tokią rolę menininkas, tai dabar geriems fanartams galiu dėti rolę menininką. Nežinau, kažkodėl negaliu tau uždėti, gal tu išbanintas arba, nežinau, kitiem leidžia, tau ne, sorry, gauni liuksą tada. Nice visai, tikrai gerai, jeigu pats ateitė tikrai labai gerai, imk liuksą. Čia ant durų užsiklyjavo. Šitas toks simple, bet fainas. Abuki. Irgi tokia visai nieko. Smolos Zolos. Imk. Geras nickname'as. Imk rolę. Menininkas. Va. Prašau. I don't have a name. What the fuck, čia žiaurinis fanartas. Mano ūsai gale neoniniai. Bitį, Micius, Arklys, Avuki, Pieniai Ramunčikas ir turbūt tas, kas piešė, I don't know. Bet žiauriai geras fanartas, aiktų savo. Liuksas vienas, liuksas antras ir dar roli. What the fuck, kelkit tokius įmimus, o ne į fanartus. Pirmas fanartas gyvenime, aš didžiuojuosi. Aš su klauku, aiktų savo. Žiauriai gerai. Prie bitės ankapio dar gėlytės pririštos ir bitė šmėkla čia. Aiktų savo. Žiauriai gerulis. Nusipelnęs vaiko. Dydžio liukso, va tokio dydžio, kokio dar nesimatęs ir dar prašau imk rolę. Domingo, menininkas, be gailėšio. Žiauri geras darbelis. What the fuck? Oh my god, mano namas, kalnai, bitukės, ankapis, tiltelis, lenkas. Ai, lamukė, atsiprašau. Neblogas darbelis, imk liukso. Čia yra talentas. Liuksas ir rolė, garantuota. Adrija G, gauni rolę menininkas. What the fuck? Kodėl jis va tokių nekelia teimimus, čia nelabai fanartas. Purple Cloud vėl su nesveiku fanartu. Žiauri gerai, be Ale kaip gerai, imk liuksą, imk ir antrą, imk ir rolę. Dar vienas fanartas iš Purple Cloud. Micius mėga Amazončiko. Aik, tu čia mano žibintai Minecraft'o ir mano lova, ir mano augalėlis. What the fuck? Žiauriai gražus darbelis. Ačiū tau, kas stengiasi. Nu, šitam visam fanartė man patinka Vukiai. Ir matau, yra atskirai Vukiai kelta. Tai už Vukiai tikrai spaudžiu liuksą. Ta prasme, kai kurie iš jūsų esat žiauriai talentingi. Nežinau, kam išvaistot gyvenime savo laiką ant mano fanartų, bet žiauriai. Ačiū. Imkit liuksą ir gauni rolę. Belekas. Eik tu savo. Čia galėtų būti kažkoks mūsų hardcore logotipas. Yra ir kitoks.
Ai, su spalvom. Nežinau, man šitas gal geriau atrodo net. Bet žiauriai tikrai irgi gražiai. Imk liuksą. Sunny, gauni ir tu menininką. Begėdis pastebėjo mano praeitus piešinius. Crab Brave. Tas šiuvelis su mėlynais plaukais yra užmogintas Mr. Begėdis Minecraft'o skinas. Bet aš neturiu ragų, aš turiu ausines. Second Life, tikrai. Ir Naruto headbandas čia yra. Mano jaučiu tas oranžinis megztinis. Tikrai žiauriai geri darbeliai iš Anso. Matau dar vienas yra. Kuo jie skiriasi? Čia gal biškai patamsinta viskas. Ir šitą šviečia. Nu, bet žiauriai gerai atrodo. Ačiū tau, Šansai. Imk menininko rolę ir imk liuksą. Darins darbas iš Domingo. Gal biškai persistengiau su drabužiais. Eiktų, viskas čia pakankamai gerai. Totemas pririštas. Kardas mano hardcore gyvybės skraido. Žiauriai gerai atrodo. What the fuck? Nu, ta prasme, jūs žiauriai talentingi. Ačiū tau. Rolę jau turi, tai duodu dar vienas liuksą. Ramunčikas plus pienė lygu Kazys. Žydrius su creeperio galva. Gal už tai, kad jis creeperio garsus pastovi daro mane gazdina. Jaučiu todėl. Mičis miega ant galvos ir aš. Nice. Imk liuksą. Gražus darbelis. Mielas darbelis. Gal ir nėra pats idealiausias darbas, bet man patinka idėja, kad aš kaupiu Kamihami arba Resengana, nežinau. Vien už tai gauni liuksą. What? Pala, kas čia? Čia ne piešinys, kas čia? Žinau, kad baisiai, nu bet stengiuosi. Žinau, kad Maikiai buvo mėlyna, bet neturėjo mėlyno plastelino. Ačiū, plastelinas. Eik, tu visai cool atrodo. Gauni liuksą. Tikrai kūrybiškas darbelis. Lukas Mr. Begėdis. Gražus darbas, bet... Kodėl? Va, kur fanartas. Luka begėdyti. Damn. Ir make-upas, ir antakis praskeltas, viskas kaip turi būt. Gauni liuksą. Jaučiu bitę, gauni ir menininką, nes tu esi kažką daugiau gero nupiešęs, tik aš nepamenu. What? No. Žiūrėkit, aš mačiau kažkas komentaruose rašėt, kad pradėjot mėtyti akmenis į vištas, nedarykit taip. Tipo, galit nekęst vištų, kurias matote per kompiuterį, bet real life vištos yra... Gerai. Tikras vištas mylėkit, būkit gerai. Nemėtykit akmenų į vištas, maldauju. Trash. Visi heitina sakura, bet ne ir jinai ant tiek bloga, tipo. Pieniai Ramūnas. Atrodo nice, bet jie labiau panašus į kates, bet vis tiek žiauriai gražiai tai imk liuksą. Pieniai Ramūnas. Populiariausia porelė mano Minecraft'o išlikime yra Pieniai Ramūnas. Gražus darbas, jeigu pas piešiai. Algi. Imk liuksą. Nice. Paprastas, bet gražus. Man patinka. Liukso tikrai vertas. Prašau. Visai neblogai atrodo. Imk liuksą. Ačiū tau. Abuki as a girl. Ką žinau, visai nice. Tikrai gauni liuksą. Žiauriai gražiai atrodo viskas. Žydrius, aš su kardu, su skydu. Vienu žodžiu, žiauriai geras fanartas. Imk liuksą ir jaučiu gauni menininką. Čia aš bandžiau padaryti iš Lego Žydriaus galvą. Nice, man patinka tokie creative darbeliai. Ačiū tau, gauni liuksą. Jonas, aš esu. Ačiū Jonai. Jūsų editai. Dar vienas Lego darbelis su Evil višta. Nice. Ačiū teamai. Gauni liuksą. Nu toks cute fanartas. Imk liuksą. Kas čia? Pienė ar abukė? Sunku pasakyti, bet atrodo gerai. Imk liuksą. Aš matau, kad čia yra Ramunčikas, kad čia esu aš, bet čia nėra mano Minecraft'o skinas. Gražus darbo žodžiu, gauni liuksą. Bandikam. Man atrodo, tu šitą jau įkėlėjai ir aš tau sakiau, kad čia okay, tai ačiū tau. Galbūt su eis, pimpi rimpi. Jeigu čia tikrai aš ir jeigu čia tikrai Micius, tai tada gauni labai didelį liuksą, nes žiauriai gerai atrodo. Ačiū tau, jaučiu gauni rolę. Žiauriai gražiai Žydrius atrodo, eik tu savo. Jeigu tikrai čia Žydrius ir jeigu pati idėja kilo iš Žydriaus, tai žiauriai gerai. Imk liuksą. Nežinau, kodėl šitą nuotrauką tamsi per Discordą. Bet žiauriai gerai. Tikrai tamsuoka, bet aš jums biškį galiu pašviesint. Bet man ir taip čia žiauriai gerai atrodo. Ačiū tau. Domingo, dar vienas darbelis iš Domingo. Liuksukas dar vienas tau. Tai vat, apžvelgim įmus, apžvelgim fanartus. Ačiū visiems, kas keliate, darote, domitės ir palaikote šitą seriją. Sorry, kad visų negaliu parodyti, tiesiog video būtų žiauriai ilgas. Bet geriausius visada stengiuosi parodyti. Tai vat, ačiū jums dar kartą. Nepamirštam įvertinti šito video. Pračekinam narystės, jeigu norite paremti kanalą. Užsukam į mano Discordą, nuoroda yra aprašyme. Užsiprenumeruojam, jeigu to nepadarė. Labai didelė dalis žiūrinčių net neprenumeruoja mano kanalo. Darykit taip, tai yra blogai. Dabar jau tikrai viskas. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki greito. Bye bye.